apgaubdami aplodismentais, gausiais aplodismentais ir susipažinkime su šio vakaro šokėjais. Taigi muzika garsin, jūsų aplodismentai gausin, pasitikime šių varžybų dalyvius. Mantas Miškauskas.
Kaminskinė. Tomas Žilys. Vyriausias šių varžybų teisėjas Virginijus Visockas. Techninis šių varžybų teisėjas Paulius Zangavičius. Vyriausias tarptautinių varžybų teisėjas and the chairperson of WDSF Robert Kota, Lenkija. Tarpanios ir ponai, šių varžybų organizatoriai, sportinių šokių klubo šypsana vadovai, Nerika ir Žana Sunkuliai.